Nu, Jolanda pasakoja, kaip galit paaiškinti tokią situaciją. Pradėjau lankyti jogos treniruotės, labai patiko. Pradėjau su treneriu bendrauti ir kitų laikų. Pakalbėjau apie Dievą, ezoteriką, visatą. Atrodo, laukiau visą gyvenimą žmogaus, kuris suprastų tai ir galėčiau pasikalbėti. Tikrai paaugau kaip asmenybė. Bet po pirmų metų ar vienų metų laiko pradėjau keistai jaustis. Pokalbiai įdomus ir naudingi, bet po pokalbių pradėjau mėgoti labai daug. Visiškai neturėjau energijos. Net kasdieniniams darbams. Pradėjau vengti to žmogaus ir sulaukiu iš jo po kiek laiko pykčio protrūkio. Nu, tai čia eilinis vampyras, nu, taigi čia akivaizdu. Manau, kad čia dauguma, kas mane žiūri, kas domėsi dvasiniais dalykais, žino, kas yra vampyras. Taigi, papasakosiu, kas tai yra, nes tai yra labai svarbi tema mūsų visuomeniai. Yra, ir aš iš tikrųjų pirmadienį prasideda iš mokyklos 12 kursas, draugai. Duosiu jums šiandien, dar nežinau, ar duosiu nuolaidą, nes mane komanda man visada kapyksta ant manęs. Tai, bet tikriausiai gal duosiu, jeigu jūs per šią savaitę iki pirmadienio apmokėsit, galėsit prisijungti. Aš pirmą pamoką skiriu, kaip išsiaiškinti, suprasti, analizuoti su jūsų mokytoje. Tai yra žmogus, kuris mokinasi. Tai ten aš paaiškinu, iš ko reikia, kodėl mes ateinam į kokias paskaitas, ar kur paskui išeinam, neturim jėgų, blogą nuotaiką, nėra energijos. Paprastai, bet dabar nekartosiu to, nes tą galit praeiti mano kurse. Tai yra 24 pamokos, 3 mėnesiai, 48 valandos, metodikų, nu, jūsų gyvenimas pasikeis. Jūsų gyvenimas, aš garantuoju, kad pasikeis, nes jau pasikeitė tūkstančiai žmonių virš. Taigi, neimsiu dabar jogos trenerį ar ką, nors joginai pasižymi ypatingai tom, nes jie mokina ant egregoriaus. Egregoras tai yra toks kaip energetinis darinys, kuris surenka energiją. Kažkodėl tai mūsų visuomenėje priimta, kad egregoras yra blogai. Jis nėra blogai, nes jisai tokiu principu mūsų visata veikia. Mes gyvenam tarp egregorų. Tai yra televizija, tai yra internetas, tai yra YouTube'as, tai yra Facebook'as, tai yra politika, ne politika, mūsų vyriausybė, valstybė. Tai yra viskas, ką mes atiduodam energiją ir iš ko mes kažką gaunam. Tai todėl egregoras nėra blogai, nes jūs keičiatės. Blogas egregoras yra tas, kuris tik įmaišius. Tai yra, nu, jis gali imti per daug. Tai yra, todėl jisgi blogas, bet aš nieko apie tai, kad ima. Jeigu jis ima, tai reiškia, kad jisai nu, mažiau atiduoda. Ir mes netenkam energijos, pas mus nėra nuotaikos. Ir kai mes atitrunkam nuo to, be abejo visada pyks. Visada pyks. Todėl žmonės pradėjo nu, vadinti negatyviai vampyrai, energetiniai vampyrai, ir, kurie ima energiją iš jūsų, siurbėje ir taip toliau. Faktas, kad jie to gali daryti, tai gali daryti tik tada, kada jūs tai leidžiat, kada jūs tą atiduodat. Joks vampyras negali su jumis nieko padaryti, jeigu jūs nenorėsite to. Paprasčiausias tai yra nebendrauti. Kitas – neduoti energijos. Kaip tai pasižymė? Nu tai vat, jūsų nerzina, neburba, nekamantinėjo, jums negadina nuotaikos. Tai yra va, viskas vampirizmas. Jeigu jūs praeisit mano kursą, jūs išmoksit valdyti, pamatysit savo energiją vidinį, jūs suprasite iš karto, kad antra pusė vampyrina ir uždarysite savo, ne pykčių, ne konfliktų, ne strengsit durimis, ne, sakysit, o dabar tu darai, nedaryk. Ir po truputuką vampyras pagys. Taip pat, aišku, ir mes galbūt būnam irgi vampyrai, jei nebūna taip, kad visi vampyrai, aš tai fainas. Tai kiti žmonės mums turi tai parodyti, ar tu vampyriniai. Todėl vienas iš kriterijų, iš ko reikia imti energiją ir kodėl mes galim tokie pat būti vampyrai, kodėl to reikia mokėti už informaciją, tam, kad išlyginti, nes kitaip mes vampyrai ir mes nukenčiam. Ir mes tada pradedam pykti, kai mums nebedoda, mes pradedam reikalauti daugiau. Tokia kita pusė. Todėl, Jolantas, geras klausimas, siūlau pamatuoti ir save, kur mes patys vampyram. Mesgi žmonės visi tokie. Tai kažkur vampyrinam, kažkur traukiam energiją, kažkur duodam. Taigi čia ne problema. Todėl tai labai svarbu. Kodėl? Nes disbalansas. Disbalansas. Ir tai nėra sudėtinga išgaudyti, tai nesudėtinga sustabdyti. Nesudėtinga. Tik tai, kad nu, vampyrai, aišku, turi. Yra profesionalių vampyrų tikriausiai, ne, tai yra burbekliai, tai yra tokie, kur žmonės, kur kažką reikalauja, jūs visą laiką nenorit bendrauti, jūs kažką dėl tai sudėtinga, jūs jaučia tokį. Tai buvo tas pas ir čia. O ten savygdos treneriai, jogai, ten meditatoriai, iš esmės jų net koncepcija tokia, kad jie atiduoda tą energiją
nu, pavyzdžiui, reikia ir taip toliau, tai yra atiduoda kitiem. Tai yra aš mokytojas, atiduodu savo mokytojui, tas mokytojas kitam mokytojui, tai yra va, tokia visa grandinė. Jie veikia tokiu principu. Todėl reikia būti atsargiems. Jumsgi iš pradžių duos šiek tiek, jums bus fainai, paskui patruputuką ims daugiau, daugiau, daugiau ir gyvenimas blogėja. Todėl būkite atsargus.